Tai sveiki visi, šiandien mes garsime ką, garsime peiliukus. Štai čia turiu 3 rūšių, 3 žodžių Damasko tipo kaip ir ruošinius. Šiaip čia iš nepavykusių yra, čia tiesiog yra, pavyzdžiui, čia šiaip 3 rūšių yra metalai S300, ne, S235, 15N2 ir UBC, žodžiu, 3 rūšių metalai ir mes iš jų bandysime peiliukus nukalti, tikėkimės jokių gal įtrūkimų neatsiras, aš juos jau gerai vyrinau, šiaip jau čia jau 3 kartas, kaip bandau kažką padaryti, 3 kartas, kai iš Damasko bandau šiaip kažką padaryti, bet 2 neišėjo. Tai čia va 3 bus, šiaip mažiukai peiliukai išeis, bet vis tiek kažkas išeis. Taigi nieko nelaukia ir iš jų pradedam kalti peiliukus. Aš toj parodysiu, kaip viskas čia man vyko, kaip aš viską ten dariau. Gerai, tai tiesiog buvo čia mano Damasko nukaltas. Ir čia kažkur įtrūkimas, pavyzdžiui, buvo, ne? Ilgesnis šiek tiek. Čia, žodžiu, ir įtrūkimas kažkur buvo. Nupjojau tą dalį, pasiėmiau šitą dalį. Tai čia kažkur 8, pavyzdžiui, sluoksnių ant vieno yra. Ir tada užvyrinau 2 metaliukus S35. Tai čia mažaus anglies plienai ir tipo dabar gausis, tikėkime, peilis, kad čia visokie tie raštai, čia tie 2, jie mažesni buvo už tą patį kubelį. Ir čia tipo gausis peilis, ne? Koks baisus peilis. Peilis, žodžiu. Ir kai yra ten tie ašmenys, ir čia tipo va čia, pavyzdžiui, bus minkštas plienas, o čia jau kietas, nes aš kai jį kalsiu, išveisiu, žodžiu, ir čia liks tas kietas, nes jisai ties viduriu. Ir nežinau, kaip gausiu, žodžiu, aš va taip padariau. Man taip sakė daryti, sako, pradėti nuo 3 sluoksnių. Ir jeigu jau tu žinosi, kad jau pasitikėjimas bus su 3 sluoksniais suvyrinimu, jau galėsi ten daugiau bandyti, nes šiaip aš ten 8 bandžiau, ten visokius tos bandžiau, bet ten šūdas gavosi. Ir šiaip tai reikia tiesiog didesnės kaitros, aš dabar iki baltos, jau beveik iki deginimo temperatūros lydimosi kaitinu, tai dabar nežinau, kaip ir susivyrino, o kitą kartą tai iš vis būna, tipo, nesusivyrina. Taigi užtenka šnekų ir pradedam patį kalimą. Kitą pradedam kalti. Gerai, antrą irgi jau pabaigiam, štai taip atrodo. Taigi turime ir 3 jau nukaltą ir aš jau turiu kaip ir visus nušveistus, bet jūs dar nematėt, kai aš šveičiau. Bet aš tik vieną rodžiau, kai šveičiau, buvo vis tiek ten viskas tas pats, tiesiog skirtingus peilį šveitė. Ir turime štai šitos nušveitę, 3. Šitą dar tik šiek tiek reikėtų pakalt. Reiktų, žodžiu, tiesiog čia biškį tą įkotę pastumti žemyn arba į viršų, tas pats, žodžiu. Ir tada jau kaip ir grūdinsime, tai dabar dar kartą normalizuoju, užkur žaizdą vėl. Ir ką žinau, normalizuoju ir tada pradedam kaip ir grūdinimą.
Taigi mes juos užgrūdiname, belemba pamiršau nufilmuoti, kai grūdinu, bet nu ką ten ir filmuoti, ten viskas aišku, tikriausiai jums. Taigi dabar mes pradėsime kaip ir patį šveitimą. Nu, jau buvo šveitimas, bet pratęsime šveitimą. Aš jį toliau nušveisiu, šiek tiek jau ašmenis pagalasiu, suprantat, suformuosiu, buvo ašmenis gan storas dar, taigi nieko nelaukia ir su tais 3 piliukais ir pradedame dirbti prie staklių. Taigi jau pilnai pabaigėme prieš šveitimą staklių šveisti, jį tik vėliau reikės išgalasti, o dabar mums reikia tiesiog juos nušveisti ranka. Štai čia iš arčiau parodysiu. Nefokusuoja. Čia va čia tik įkote biškį neišėjo, bet čia šiaip tai nieko nereiškia. Nes vis tiek taigi eis visas peilis, nes čia ašmenis, o čia tas pats nugarėlė turėtų būti. Tai įkote kaip ir atvirkščiai, jeigu jūs suprantat, ką aš turiu omeny. Nu, tai įkote, žodžiu, tas įdubimas. Taigi, užtenka šnekų, jau susitiksime, kai bus viskas ranka nušveista ir jau tikriausiai, kai gręšime skylutes rankenai, mes ją deginsime. Ir nežinau, tai visų pirma pradedame mes viską ranką šveisti. Tai gerai nušveičiau ir išryškinau, bet dar neišgalandau, tai reikės mums dar išgalasti. Tai reiškia, kad dar reikės kartą ryškinti, tai va kaip atrodo kai kurie. Nefokusuoja. Štai va toks varaštas, labai toks paprastas. Ant viršaus tas tiesiog nekietas metalas, o ant tų ašmenų kietas, nes kai šveičiau, nušveičiau tas abi pusės ir ant anos pusės gavosi kietas. Štai tas va toks visai neblogas, kitoj pusė iš vis gražiai atrodo. O šitą tai nelabai matosi, bet matosi šiek tiek ant ašmenų. Tos kelios juostas. Ir šitą, kur nerodžiau, kai kaliau, tiesiog šiaip nukaliau. Toks labai toks, irgi toks įdomus. Taigi gerai, dabar mes tiesiog pradėsime gaminti pačias rankenas. Tiems peiliukams. Čia turiu tokius gan didelius blokus. Ir iš jų gaminsime. Tai dabar visų pirma tiesiog užvešime skylutes, šiek tiek pradeginsime tikriausiai tiems 4 peiliams, tada mes tiesiog juos sukliuosime, namuose sukliuosime, būčia šalta ir tada jau pradėsime šveisti ir pabaigsime visą peilį. Tai dabar pradedame gręžti skylutes, viską daryti ir aš kameros dar šiek tiek išgalasiu, tai jau matysite, kai gręžiu skylutes. Taigi gerai, kaip ir jau visiems peiliukams turiu tas ruošinius rankenos padaręs ir aš juos, kaip ir sakiau, visus išgalandau ir visus, kaip sakant, jau skylės išgręžiojau.
Oi. Nu, dar reikia namuose šiek tiek pagaląsti, buvo, kaip sakant, yra ten toks, nu, kaip sušvietimas stakliam galandi ir per daug per galandę atsiranda ten, kaip pirštą braukia, atsiranda ten toks kaip ir griovelis, taip pasilenkia ir kai su ranka pašveisime, mes jį viską išlyginsime, tada gal dar per odą taip nu per diržą kokį nesvarbu tuos nuimti visus ir bus labai gerai išgalasta. Taigi, rankena jau kaip ir telpa, viskas gerai. Tai jau susitiksime, kai bus viskas suklijuota, dar daugiau išgalasta. Tai susitiksiu po 1 sekundės. Nupjau tas peilių rankenas patrumpinau ir dabar mes jas pradėsime šveisti. Ir nežinau, čia kai kurie biški nelygiai, bet turėsis išveisti, tikrai čia niekaip netliks. Taigi nieko nelaukiu ir pradedam nuo tų peiliukų šveitimo. Pala, dar parodysiu, kaip aš suklijavau. Suklijuota viskas. Užvaryta epoksidu. Taigi pradedam jau šveisti tuos peilius. Taigi gerai, mes jau pabaigėm tuos 4 peiliukus šveisti, dabar grįšiu namo ir namuose pabaigsiu šveisti iki didesnio, kaip sakant, šiurkštumo ir mažesnio, žodžiu, tam didesnio, kaip sakant, ryto ir nežinau, ir susitiksim jau, kai bus viskas nušveista, viskas padaryta ir, kaip sakant, pradedam šveisti. Taigi gerai, kaip sakant, pabaigėm šveisti, bet ne tas rankenas, o naujas įdėjau, buvo tos labai šūdinas. Buvo kažkoks šūdinas medis, aš nežinau daugiau, kokią nebeimsiu. Kažkaip aš nesuprantu, aš norėjau, suprantu, pašveisti, tai galvoju, kažkas nelabai, sakau, padeginsiu. Padeginau, įskilimai atsirado visų rankenų, žodžiu. Nu, tokie maži, bet aš nekirtau, žodžiu, vis tiek sakau, blogai dušė ir uždėjau tiesiog klevą. Ir tik turiu 2 peilius, dar jau 2 tų nebeturiu. Va, ir 2 peiliai. Aš parodysiu ranos, kaip jie atrodo, bet jie be rankenų. Ir jie bus be rankenų, tai taip reikėjo. Ir aš tik taip tie peiliai atrodo. Čia jau plyšai. Ir anie išgalasti. Ir šitie išgalasti. Taigi, žodžiu, ten tos rankenos medis buvo. Ne rankenos, bet medis buvo šūdo gabalas. Tai naujas va padariau. Ir tikiuosi patiko šis video. Jeigu taip, spauskit like, dislike ir susitiksime kitame.